Eit ginti brangiosios tėvynės, kad pavirtęs kaip ąžuolas girių puikus, lauks teismo dienos paskutinės, kad pavirtęs kaip ąžuolas girių puikus, lauks teismo dienos paskutinės. Tai nelaužyk savo rankų kaip beržo šakas, kad laužo užrūstintas vėjas, tau dar liko sunukas tėvynę praras, antros neišmels apgailėjas. Tau dar liko sunukas tėvynę praras, antros neišmels apgailėjas. Daugiau krito sunukai tų lapų rudens, baltveidės anarksnės mylėjo, bet nei bus, nei tėkės, nemune tiek vandens, tiek priešų ten kraujo tekėjo. Bet nei bus, nei tėkės, nemune tiek vandens, tiek priešų ten kraujo tekėjo. Bet ir Vytautas ten didžia vyrių pulkus, ir priešų sulaužė puikybę. Už dėlynės marės, už tamsiuosius miškus, išvarė kryžiuočių galybę. Už dėlynės marės, už tamsiuosius miškus, išvarė kryžiuočių galybę. Saulė leidos raudona ant Vilniaus kapų, kai duobę kareiviai ten kasė. Ir paguldė daug brolių greta milžinų, o viešpas jų priglaudė dvasę. Ir paguldė daug brolių greta milžinų, o viešpas jų priglaudė dvasę. Oi, neverk, motušėlė, kad jaunas sūnus eis ginti brangiosios tėvynės. Kad pavirti kaip ąžuolas girių puikus, lauks teismo dienos paskutinės. Kad pavirtęs kaip ąžuolas girių puikus, lauks teismo dienos paskutinės. Gerai. Ačiū kolegos, tai ką, dabar pranešėm šitą kultūrą, mes suplėšom. Ai, taip.